dužo šviesa naktyje. Kuo čia gyvina mane? Nerimas tinksta vida. Būtent čia vasario 16-ąją Lietuva minės atkurtos valstybės 100 metų jubiliejų. Tai nedidelė, bet nepaprastai svarbi mūsų istorijos dalis. 1918 metais pasirašytas Lietuvos nepriklausomybės aktas yra milžiniškas, nepabūgusių prisimti atsakomybę už savo valstybės ateitį žmonių laimėjimas. Šis istorinis dokumentas padėjo pamatas tokiai Lietuvai, kokią dabar pažįstame. Demokratiškai valdomai įtvirtinančiai visų piliečių lygybę, bei artimai bendradarbiaujančiai su likusiu pasauliu. Būtent todėl šiandien galime jaustis laisvi ir nevaržomi. Dalyti savo kūrybą ir pasiekimais su visu pasauliu. Šiandien Lietuva – atvirų, kūrybingų ir atsakingų žmonių šalis. Antrasis Lietuvos prezidentas Aleksandras Stulginskis yra pasakęs: didžiausias tautos turtas – jos laisvė, nepriklausomybė. Ant mūsų tautos laisvės aukarų buvo paukota daug žmonių gyvybių. Iškęsta pažeminimų, kalėjimų, trėmimų, persekiojimų. Vasario 16 dienos aktas yra mums ypač brangus ne tik dėl to, kad jis skelbė Lietuvos nepriklausomybę, bet kartu yra drąsus, savarankiškas vieningos tautos žygis, kuris, kaip matome, pasiekė tikslą. Lietuvai norėtume palinkėti būti vieningai, laisvai